Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą. Aš vardu Simas, dar kitaip žinomas Danausi vardu. Ir šį kartą sugrįžtu su geriausiais stalo žaidimų pasiūlymais iš Lietuvos elektroninių parduotuvių antrame šių metų ketvirtyje. Tik šį kartą turėsime 3 elektroninių parduotuvių pasiūlymus, nes viena parduotuvė, kurią minėdavau anksčiau, neturi visiškai jokių akcijų. Tai pradėkime nuo pirmos elektroninės parduotuvės, tai būtų myplas.lt. Pirmasis pasiūlymas būtų Gloomhaven Jaws of the Lion žaidimas, kuris dabar kainuoja 47 eurus. Tai puikus pradinis žaidimas tiems, kas norėtų išbandyti campaign stiliaus žaidimus ir tuo pačiu dungeon crawlerius. Tai tikrai rekomenduoju. Toliau antras pasiūlymas būtų House of Fado žaidimas ir jo Kickstarterio versija, kuri dabar kainuoja 62 eurus. Kaip ir kiti Eagle Gryphon žaidimai, superiniai komponentai ir šiame žaidime. Puikus pasirinkimas tiems, kurie nenori per daug sudėtingo žaidimo. Ir taip pat tai yra vienas iš naujausių Eagle Gryphon žaidimų. Ir trečioji mano rekomendacija iš myplas.lt tai Cascadia Rolling Hill žaidimas, kuris dabar kainuoja 22 eurus. Tai greitas roll and write tipo žaidimas iš Cascadia serijos, puikus pasirinkimas kelionėms ir ne tik, tinkantis ir didesniai žaidėjų grupiai, bei puikus variantas išbandyti naujas mechanikas Cascadios originalo mėgėjams. Tai tokie pasiūlymai iš myplas.lt. O dabar žaidimai iš gameroom.lt, kur pirmasis būtų Canva žaidimas, kuris dabar kainuoja 25 eurus. Tai super gražus žaidimas, skirtas nuo 1 iki 5 žaidėjų, puikiai tinka visai šeimai. Trunka apie 30 minučių, kur jūsų tikslas išnaudoti korteles kiek įmanoma efektyviau, kad surinkti kiek įmanoma daugiau taškų. Tai už tokią kainą tikrai super pasiūlymas. O antrasis žaidimas, tai vėl nekartą minimas Frosthaven žaidimas, super campaign žaidimas, kuris dabar kainuoja tik 184 eurus. Tikrai puikus pasiūlymas tiems, kurie tikrai gali skirti šiam žaidimui laiko ir turi pastovią grupę. Puikus sekantis žingsnis po Jaws of the Lion ar originalus Gloomhaven žaidimo. Toliau mano rekomendacija būtų Harry Potter Strike Dice Games, kuris dabar kainuoja 14,50. Puikus party tipo žaidimas su kauliukais, kur jūs tengsitės išrindandami įvairiausias kombinacijas kovoti su oponento kauliukais, mažindami jų skaičių ir jeigu liekate paskutinis su kauliukais, laimite žaidimą. Puikus fileris, tikrai rekomenduoju, pats turiu. Toliau sekanti rekomendacija būtų Army of the Dead Zombicide žaidimas. Tai kooperacinis žaidimas pagal populiarų filmą iš Netflixo. Tai jūs kartu stengsitės įgyvendinti įvairiausias misijas ir išgyventi žaidimo lauke, o jums trukdys įvairiausi zombiai, kurie stengsis jūs suvalgyti. Žaidimas nuo 1 žaidėjų, aišku, gali užtrukti ir valandą ir daugiau, superinė kaina. Tai kas girdėjo apie Zombicide žaidimus ir nori kažką išbandyti tokio, be kažkokių tais expansionų įsipareigojimų, tai tikrai puikus variantas. Sekantis žaidimas, kurį norėčiau skirti, tai yra Teotihuacan City of God žaidimas, kuris šiuo metu kainuoja tik 39 eurus. Rimtas žaidimas, ganėtinai sudėtingas žaidimas, nuo 1 iki 4 žaidėjų, trunkantis 2 ir daugiau valandų. Puikus pasirinkimas tiems, kurie mėgsta tokius sudėtingesnius žaidimus, arba tiems, kurie jau yra įsitikinę, kad jau yra pasiruošę išbandyti heavy tipo žaidimus. Ir paskutinė rekomendacija iš gameroom.lt, tai žaidimas Dead Man Tell No Tales, kuris dabar kainuoja 31 eurą. Tai puikus žaidimas su kauliukais, jau tikra klasika, kuri dabar ne per seniausiai prieš kelis metus buvo perleista Renegade žaidimų studijos. Super tema, kam patinka piratai, tai tobulas pasirinkimas. Toks vidutinio sudėtingumo žaidimas, skirtas nuo 2 iki 5 žaidėjų.
ir trukmė iki 1,5 valandos. Tai tokie pasiūlymai iš gameroom.lt. O dabar paskutiniai pasiūlymai iš manohobis.com ir pirmasis iš jų tai vienas iš naujausių Portal Games paleistų žaidimų iš Grana Game Studios, tai Gutenberg žaidimas, kuris dabar kainuoja 29,99. Tai žaidimas, kuris jūs sugrąžins į pirmosios knygos laikus. Tikrai tematiškas žaidimas su įdomiomis mechanikomis, tokio labiau vidutinio sudėtingumo, trunkantis iki 2 valandų ir už tokią kainą tikrai geras pasirinkimas. Toliau sekanti rekomendacija būtų žaidimas iš GMT Studios, The Battle of White Plains, kuris dabar kainuoja 39,99. Tai karinis žaidimas, vidutinio sudėtingumo, trunkantis apie 1 valandą, tikrai superinė kaina, kaip tokio tipo žaidimui, tematiškas, paremtas istoriniais įvykiais ir tik vienas vienetas. Ir tikrai ne vienintelis GMT žaidimas bus tarp pasiūlymų, tai kitas toks būtų Clash of Sovereigns, The War of Austrian Succession žaidimas, kuris dabar kainuoja 19,99, skirtas nuo 2 iki 4 žaidėjų. Gali trukti labai daug valandų, nuo pat pradžių iki pat galo. Tai kas nori tokio tikrai challenge žaidimo iš laiko perspektyvos, tai tikrai superinė kaina ir puikus pasirinkimas mėgstantiems istoriją. Sekantis žaidimas, kurį norėčiau skirti, tai yra Newton žaidimas kartu su Great Discoveries papildymu, kuris dabar kainuoja 36,99. Tai vieno tikrai žinomo dizainerių dueto kūrinys, tai Simone Luciani ir Nestorė Mangone, skirtas nuo 1-4 žaidėjų, geriausias 3, trunkantis apie 1,5 valandos. Tai tikrai puikus pasirinkimas norintiems sudėtingesnio žaidimo už tikrai gerą kainą. Toliau sekanti rekomendacija būtų toks labiau vakarėlių tipo žaidimas Not That Movie, kuris dabar kainuoja 9,99 ir kurio liko tik vienas vienetas. Tai smagus party tipo žaidimas, labiau sakyčiau tokiai international žaidėjų grupiai. Dar vienas pasiūlymas iš manohobis.com, tai žaidimas Caverna Cave vs. Cave Big Box versija, kuri dabar kainuoja 19,99. Tai padidinta žaidimo 2 versija, tikra Uves Rosenbergo klasika, puikus strateginis vidutinio sudėtingumo žaidimas 2, bet galima žaisti ir solo, tikrai rekomenduoju. Ir paskutinis pasiūlymas akcija iš visų stalo žaidimų parduotuvių šį kartą tai DC Deck Building žaidimo Rivals versija Flash vs. Reverse Flash, kurių kainuoja 9,99. Tai puikus head-to-head deckbuildinimo žaidimas 1-1 už superinę kainą. Tai net jei ir nesidomite DC komiksais ar pačių Flashų kaip superherojumi, tai puikus žaidimas 2, kurie mėgsta konkuruoti tarpusavėje, mėgsta įvairiausias kombinacijas dėliotis ir panašiai. Tai tikrai rekomenduoju, pats turiu ne vieną šios serijos žaidimą. Tai va tokios rekomendacijos iš 3 elektroninių parduotuvių Lietuvoje. Kaip visada noriu priminti, kad žaidimų kiekis yra ribotas, gali būti, kad ir akcinės kainos pasikeis, bet dar, manau, iki birželio pabaigos turėtų jos galioti. Tai tokia mini apžvalga ir susitiksime su nauja apžvalga jau kitą ketvirtį. Tai ačiū už jūsų dėmesį ir iki kito karto. Iki.